Pasirinkimas kasmetį Vilniaus universiteto fizikos fakulteto studentų organizuojamai šventei FIDI fiziko diena įgauna vis didesnį pagreitį. Šiuo metu saulėtekyje tarp ekonomikos ir fizikos fakultetų kyla keturios raidės – FID ir I. Šioje vietoje balandžio 10 dieną vyks dieninė renginio dalis. Atėjusiųjų lauks įvairiausi atrakcionai, fizikų pamėgti dviračiai, tikimasi, kad gražia tradicija taps ir šachmatų turnyras FIDIČES. Kaip pasako renginio organizatoriai, svečių lauks ir žygeiviai Vilnius Challenge atstovų parengtos užduotis, didelio susidomėjimo, kaip tikimasi, sulauksinti atrakciją iš Maudyk Fuksą. FIDI organizacinio komiteto atstovas Aivaras Urniežius, atsakingas už dieninę renginio dalį, teigia, kad laukiami ne tik fizikos studentai, bet ir visi vilniečiai bei miesto svečiai. FIDI yra šventi miestai. Tai nėra tiesiog šventė kažkokia, tiesiog fizikos kažkokia šventė, parodymas, kokia yra iš tikrųjų fizikai, o Fizlendas, taip ir vadinasi, fizikos šalis. Be to atėjusiai į šventę šeštadienį galės iš vidaus apžiūrėti įspūdingiausias FIDI raidės. Raidėje F bus įrengtas kino teatras ir raidėje meno muziejus, D džakuzi poliso zona, o antrojoje I tikra kėglių trasa. Prie šių pramogų kiekvieną dieną pluša keliolika fizikos fakulteto studentų, juk svarbiausia FIDI, pasak Aivaro Urniežiaus, ir yra žmonės. Man FIDI yra tai, ką jūs matot už nugaros, kolektyvinis žmonių darbas. FIDI yra, tie žmonės yra FIDI. Darbai vyksta ne tik prie fakultetų, bet ir Saulėtekio studijos teritorijoje, kur FIDI svečių lauks vakarinė šventės dalis. Atėjusieji galės pasirinkti vieną iš trijų scenų. Pirmoji buvusios arklidėse įrengta varpo scena, kurioje, pasak organizatorių, gros truputėlį sunkesnė muzika. Toks pavadinimas scenai buvo duotas fizikų grupės varpas garbiai. Antroji nonsens arba didžiai scena. Čia plokštelė žada sukti beveik 10 muzikantų. Aplinka taip pat bus įspūdinga. Didžiulis angaras su nuo filmavimų likusiais butaforiniais elementais. Pagrindinė scena gavo 404 Not Found pavadinimą. Joje gros grupės Naktinė Pufaika, Skyder Speechki, Behind Bars ir kitos. FIDI organizacinio komiteto atstovas Robertas Kasparavičius pasakojo, kad tokia netradicinė erdvė pasirinkta galvojant apie pačius studentus. Juk pagrindinė užduotis – gera nuotaika ir jauki atmosfera. Daugumai studentų patinka tokios vietos, ten, kad yra kažkoks nestandartas, o ne kažkaip ten į klubą bet kada gali nueit bet kurią savaitės dieną. O čia vis tiek, nemanau, kad daugiau kažkada kas nors vyks, tai tikrai bus ką veikti ir ne tik ten nueitų grupės pasiklausyti. Robertas užsiminė ir apie vakaro netikėtumą – seniorų chorą, kuris turėtų tapti staigmeną kiekvienam atėjusiem ir pasilikusiem iki galo. Žinoma, daugiausia dėmesio nuo 1969 metų organizuojama fiziko diena sulaukė FIDI simboliu tapęs dinozauras Dinas. O turint omeny tai, kad praėjusiais metais jam nebuvo lemta pajudėti iš dirbtuvių, visi tai nekantrauja jį pamatyti. Prieš šimetinio fizikų simbolio dirba ir dažnai Dino tėvų tituluojamas Vilius Armonas, ant kurio rankų gimė ir pirmasis Dinas. Kaip tai atsitiko? Tiesiog buvo 10 fizikų diena ir aš tada dar nebuvau kuo nors aktyvus prie tų fizikų dienų. Tiesiog atėjo iš organizacinio komiteto žmonės, konkrečiai Buivydas Romas, irgi istorija, su piešinuku tokiu vat, pasipiešęs. Tokį gali padaryti? Sakau, galiu. Ir padariau pirmą. Vilius Armonas prie Dino išriedėjimo į gatvę su pertraukomis prisideda jau 30 metų. Paklaustas, kas traukia vėl sugrįžti į dinozauro dirbtuves, jis užsiminė apie FIDI gaubenčią fizikos dvasę. Fizikos dvasia, ta FIDI vis dėlto pasireiškia kažkokia tai specifinė fizikų entuziazmas. Specifinė forma, tas aktyvumas. Jau šį šeštadienį iš dirbtuvių išriedės ir 2010 metų dinozauras. Kaip pasakojo FIDI organizacinio komiteto atstovas atsakingas už dinozaurą Diną, Vilius Čeledinas, šį kartą bus ne tik pasidelgta praėjusių metų patirtis, bet ir sugalvota keletas naujų idėjų. Dės kamerom yra tokia, kad dinozauro uždengti visą jo korpusą taip, kad nesimatytų nieko, kas yra vidui. Ir statyti išorę kameras ir turėsim vairuoti, matant tik tais vaizdą per monitorius. Eisenos metu dinozaure bus 10 žmonių. Pasak Viliaus Čeledino, kiekvienam jų bus skirta atskira užduotis. Prižiūrėti dinozauro kaklą, uodegą, judinti galvą, kojas. Kadangi Dinas bus varomos oru, o jo pasigaminti bevažiuojant negalima, bus naudojami suslėgti azoto balionai. Juos irgi reikės kažkam keisti. O kur dar šturmanas ir technikos personalas? Kiekgi laiko praeina, kol Dinas išvažiuoja į sostinės gatves? Kol jis išvažiuoja, tai praleidžiame, nuo rugsėjo mėnesio pradedam dirbti. Dabar jau kažkur pusantro mėnesio, taip dirbam diena iš dienos. Darbas prasideda kažkur nuo 5 ir baigėsi 5-4 ryto.
Kiekvieną pavasarį fizikas dinozauras Vilniaus gatvėmis rieda pas filologes, kadangi pasak legendos, fizikas suvalgės vieną jų ir tradiciškai važiuojas atsiprašyti. 42 fiziko diena įvyks jau šį šeštadienį, balandžio 10 dieną. Nu, tie, kas nori daugiau sužinoti apie šią fiziko ir miesto šventę, kviečiame apsilankyti puslapyje fidi.lt.